tai sveiki visi, su jumis sveikinus, aš Mantas po, nežinau, gal po kokių mėnesių, po kelių mėnesių, ar gal netgi ir po metų pertraukos. Iš tikrųjų, mano namuose buvo didelis pokytis, keitėsi kompiuteris, keitėsi ekranas, keičiasi klaviatūra. Tai va, dabar kol viskas susitvarkiau, tai sukūriau Strav poolą, kuris galite pasirinkti, kokių daugiausiai serijų bandysiu sukurti. Tai tikiuosi, jūs būsite patenkinti, aš grįžtu ir aš be to jau noriu be to ir kaip ir padėkoti dėl to, nes aš surinkau 293 subscriberius ir 99 ar kiek ten, 98 ar 97 tūkstančius video peržiūrų, tai mes artėjame prie 6 ženklio skaičiaus, teisingai pasakiau, nu jo, turėtų būti teisingai. Tai man daug reiškia, kad jūs mane žiūrėt ir tos kistai žmogus serijos galvoja, kad pradingo. Iš kur jos buvo kaip ir pradingos, jos jau buvo planų kurti naujas serijas, bet visiems, kai aš įsijungiu savo video, aš esu pasižiūriu jūsų gražius komentarus ir kiek ten peržiūrėjau, kiek laikų ir tiesiog galvoju, nereik sustoti, tikrai idėjos reikia, reikia turėti serverį, kuriame mes galėtum kurti. Gal Eimat turės serverį, nežinau, gal mums kai nors su Norbertu, gal jau mes kaip ir jau sutarėme, tai gal mums pavyktų vėl sukurti keistą į žmogų. Tas būtų labai gerai iš tikrųjų, nes aš to serijoje tikrai noriu, nes man pačiam patiko ten kaip ir vaidinti ir ten tikrai yra įdomios serijos. Aišku, pasižiūriu kitų YouTuberių serijas, irgi labai įdomu pasižiūrėti. Tas ir įkvėpė mane kurti tos video. Tai čia tiek apie Minecraftą, kuris yra pirmas variantas. Antras variantas yra štai čia, kur jis mato savo ekranuose. Yra League of Legends. Čia yra kitas akauntas, kur mes su Davidu žaidžiame. Turiu kitą akauntą, 30 levelio, kur galėtume aš vienas arba su savo klasiokai sukurti video. O čia mes su Davidu žaistume. Arba ir dar su D klasioku. Nežinau, ar jis norėtų, bet su Davidu tai tikrai žaistume. Trečias variantas, jeigu neklysiu, yra Smite'as. Smite'as yra panašaus žandro kaip LOL'as, tai kad ten yra kaip pirmas asmuo, tu pasvaldai jį ir turi pasirinkti ten kur šauti. Ir žodžiu, aš ten iš vis nepatyręs, esu žalias tenais, bet Deidas tengis man išmokinti tenais kažką padaryti ir aš sropiai mokausi, nes LOL'o partitis šiek tiek ir padeda. Ir paskutinis variantas yra, aišku, Sampas. Kas žino Sampą, kaip galima nežino Sampą, nuo seniausiai laikų žinoma žaidimas, aš jau nežaidžiu per daug, tai tiesiog jį nusprendžiu įdėti tenais, nes pastaruoju metu mes einam į serverius ir tiesiog taip laiką leidžiam. Tai dabar gal ir bus tokių video, kur mes tiesiog nekad normaliai žaidžiam, o tiesiog darniuojam, su mašinom pasivažinėjom, bet tie video nebus ilgi, gal 10 minučių, gal 8 kokias minutės, nes abejoju, patiktų žiūrėti Sampą. Nu, bet jūsų balsavimai nuspręs Strav poolo. Tai tiesiog, kaip ir viską aš pristačiau, tai tiesiog norėčiau kaip ir atsiprašyti dėl to, kad ilgą laiką nekėliau video. Ir stengsiu dabar grįžti į savo senas vėžes, kaip anksčiau būdavo, kiekvieną dieną. Tai, o vat priežastis dėl ko, nes aš nemėgsiu maždaug vienas filmuoti, tiesiog vienas atsisėsti filmuoti, bet man labai patinka kompanija atsisėsti su per Skype'ą suskambint ir tiesiog palošti kažką ir kaip tik tą įrašyti, man tai labai patinka. Tai tiesiog noriu pasakyti, ačiū, kad žiūrite mane. Ir žiūrėsite, tikiuosi. Tai dabar noriu visiems pasakyti ate. Ir sutiksime per naujausią video.